Labas rytas, laba diena, labas vakaras. Taigi, valgom šokuoti, antrą kalėdų dieną skaitosi, sniego visiškai nėra. Pradedam šį epizodą, būna laimingi, šypsame daug ir bandame kažką nuveikti. Dienos planai yra taip, kad apsirengsiu šiais visais rūbais. Eisime tai atsiprimašinas, reikia susirdyti dureles, susidėti visas kolonkas, susitvarkyti, nes taip vienos pusės ir neprisirašiu niekada susitvarkyti, todėl šiandien reikės tai pasidaryti. Tada tikriausiai dar reikės gal nuvažiuoti į kaimą, pabandyti su dronu kažką daugiau. Tuos du atsukau, bet yra dar du varžtai, čia vienas ir čia vienas, kuriuos reikia atsukti su šešiakampiu tuo atsuktuvu, kurio aš neturiu, kuris yra pasėti mašinoje, bet jis dabar išvažiavęs, o mašinose raktų šis net nerandu niekur, todėl labai blogai ir taip fuck. O šituose darysia pačioje yra kažkas, irgi yra fuck. Tai va taip ir gyvena, Aivoras, kai nori kažką daryti, bet negali, nes... Taip jau yra, kad negali. Įsėdėme viduris tas ir tas. Čia išėmėme tą kalonėlę, viskas normaliai. Čia irgi išėmėme tą kalonėlę, dabar dėsime šitą originalę būtent čia. Reikės dabar šitas laidas susidėlioti, čia vėl jas prijungti, paimti, instatyti. Tada šitą kabelį paimti. Prijungti prie va ten va ir viso. Dar kurios man duris tenai ir tenai, viskas bus labai gerai ties to. Čia išmatau alpinės, tai nežinau, kodėl jis toks iš tikrųjų prastas. Nors kiek anksčiau girdėjau, tipo alpinės geras būna. Nors nežinau, kiek tai buvo kalbos. Paėmėm, pasijungėm, viską sutvarkėm, vėl susidėjome, ramu, gera, dabar jau tikrai tvarkėme kaip ir viską, reikės dabar nebent tik tai, jei naujintis kažką, tai jau pirkti naujas geras kalonėlės, bet kol kas mums užteks, svarbiausia, kad groja viskas ir liuks. O taip dabar išmesime šiukšlės ir nuvažiuosime pasakštytėti, pažaisti krepšinę biškiuką, nes visgi oras geras, galima sau tai leisti, nėra labai šalta, todėl perfekta. Pažadėm krepšinį, pralaimėjom, ta prasme, taip nedundo man šiandien, bet nieko. Sitriuškino jodai. Būna bairių, būna. Tai va, imam droną, išbandysim kaime droną. Su mažiutė pažiūrėjom, kaip skraido viskas normaliai, pievose gražiai skraido, man asmeniškai tikrai patiko pievose skraidyti, viskas liuks. Tada sakau, čia ant kiemą pafilmuosiu, kiemą sakau, jau biški moku. Biški moku. Tai va, kaba. Gerai, kad dar savo medį kaba, ne kažkur kitur. Opa, kaip linksma mūsų kaime, ne? Aš taip tai sveikas, ką tu. Dar žiūrėk, viskas gerai. Šitą kamerą yra. Furvina kamera, atrodo. O, biški geriau. Pram reikia kažkaip droną pasimpaliai pat, jau gerai, viskas normaliai. Gelbsim dronus miške. Jūs manęs visiškai nematot, žiauri tamsu. Taip, pabūna, kai 30 minučių prakalbi su telefonu, tada biškis su tamsta, bet nieko. Labiausiai gerai pakalbi, labai gerai net pakalbi. Tai va, esame prie ežiūrą, būname prie jo, mėgojamės jo, žiūrime, koks jis gražus ir panašiai. Toks relaksas biškis, nes tikrai gražu, ta prasme. Vasarą šis rojus būtų, tikrai, nu, afigenai. Tai va, važiuojam draugą namo, ne? Važiuojam namo. Buvo toj diena,
Man asmeniškai tikrai nelabai patiko, ką šiandien nuveikėm, ką šiandien pasidarėme. Taip, vienas dalykas, kuris buvo geras, tai pirmoji dienos dalis, kai susarkė mašiną, ten viskas gerai, visa kita dalis tokia nelabai buvo aфиgena vlogo atžvilgiu, todėl ties tuo atsiprašau, bet toks biški kimaras ir toks tai smūgis žemyn šiek tiek, dėl to, kad pastarosiomis dienomis tikrai privarėme, taip kilome, taip darėme viską, filmavome daug, viską bandėme, taip bum. Šiandien toksai vėl. Toks vienas dalykas, toks vienas gerai pastebėjimas, įtrūksta motivacijos ar kažko, galite pasižiūrėti tobulėjimo klubo naujausią vaizdo įrašą. Įsikėlė šią kalbą šiandien, neklystu, tada, kad aš būtent filmuoju, pasižiūrėjau, žiūri gražų žodžiai, žiūri gerai žodžiai, todėl galite paklausyti, turite laiko ir galbūt tai jūs įkvėps, nes tikrai žmogus gerai pašnekėjo. Ties to baigiant, vienas dalykas, baigėsi metai, 2017 metai baigėsi, padarėme tokį konkursą. Paimat, surinkat visus geriausius momentus iš Aivaro 2017 metų, ta prasme, geriausius gal bairius, liūdniausius momentus, sėkmingiausius momentus, tenai didžiausius failus ar kažkas tokio, sudedate į vieną vaizdo klipą, įkeliate į YouTube, parašote hashtag GGJT, tada žinoma į komentarus įmetate tą patį klipą, galite atsiųsti į gmailą, galite atsiųsti į Facebooką ir išrinkę nugalėtoją, jam padovanosime vieną vertingą dalyką, kurią vertė tikrai sieks daugiau negu pranešiau, jei norite, galite bandyti laimėti, jei taip darysite, bus viskas labai gerai, jei nedarysite, tai nedarysite jūsų pasirinkimas. Aš šiaip draugai, ačiū kad žiūrėjote, susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais, prenumeruokit, siekite savo, niekada nepasiduokite, mylėkite save, mylėkite kitus ir diena baigta. Iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Jau sumontavom visą epizodą, įkelsime čia medžiagą ir bus baigta. Valgome mini čeburekus, gyvenam gerai. Ir šiandien baigta. Iki.